Šiuo metu Panevėžio miestas stebimas 15 stacionarių vaizdo kamerų. Netrukus ant renovuoto pastato bus prijungta ir 16-oji. Kad tiek vaizdo kamerų penktame pagal dydį Lietuvos mieste yra mažai, sutinka ir gyventojai, ir policijos pareigūnai. Tačiau savivaldybės darbuotojai tikina, kad artimiausiu metu jų bus daugiau. Nors savivaldybė turi dar 4 vaizdo kameras, tačiau norint jas prijungti prie bendro stebėjimo tinklo, savivaldybės vadovai susidūrė su problema. Darbuotojai tiesiog lipti į stulpą ir įkelti kamerą negali. Jeigu pas save namie skini vyšnės ar obolius kopečiomis gali užlipti, bet jeigu dirbi tiek paslaugiečių ar tiek valstybės tarnautojų, tai turi būti labai stipriai juridiškai tai sutvarkyta, kiek tai bekeltų šypseną ir mes šitą problemą įspręsime, manau, mėnesio bėgyje. Administracijos direktoriaus pavaduotojas tikisi, jog dar vieną vaizdo stebėjimo kamerą miestui padovanos verslininkai. Be to, nestacionarių vaizdo kamerų buvimo vieta, siekiant sudrausminti vietos pažeidėjus ir nusikaltelius, bus nuolat keičiama. Jos bus netikėtai kilnojamos, kad nepriprastų žmonės. Vieną dieną jos stovės ten, kitą dieną stovės ten. Mes turime tam teisę, yra tokia gyventojų duomenų apsaugos tarnyba, kuri ir davusi sutikimą, mūsų tik tai pareiga bus. Na, ant visų šitų įtartinų vietų, kur mes ketiname jiems statyti, užklijuoti lipduką, informacija, kad ši vieta potencialiai stebima. Policijos pareigūnai teigia, jog kamerų perduodami vaizdai yra stebimi visą parą. Ir nors Panevėžyje jų palyginti nedaug, per metus taip išaiškinami net 500 nusikaltimų, taisyklių pažeidimų ar eismo įvykių. 16 miesto vaizdo stebėjimo kamerų per šių metų 6 mėnesius užfiksavo 327 įvairius pažeidimus ir nusikalstamas veikas. Jeigu pagal atskiras kategorijas mes paskirstytumėm, tai matytumėm, kad yra nustatyta 31 viešosios tvarkos pažeidimas ir užfiksuotas, 6 vagysčių atvejai, 12 įvairių muštynių vykusių miesto viešosiose vietose, 34 atvejai susiję su alkoholiniu gėrimu gėrimu viešosiose vietose arba girto pasirodymu viešosiose vietose. Vienas atvejis su narkotinių medžiagų vartojimu arba prekyba, užfiksuoti 49 autoįvykiai, taip pat užfiksuoti 56 kelių eismo taisyklių pažeidimų. Vytautas Vinclovas teigia, jog daugiau kamerų sąlyginai užtikrintų saugumą mieste ir jei tik atsirastų galimybių stebėjimo kamerų skaičiui Panevėžyje padidinti, policijos pareigūnai yra pasirengę miesto vadovams pateikti rekomendacijas, kurias reikėtų įrengti. Tačiau didinti stebėjimo kamerų skaičių miesto vadovai kol kas neplanuoja. Nors pripažįsta, jog ne tik įrengti daugiau, bet ir senasias atnaujinti reikėtų.